Vakar išėjo Throne of and Liberty. Šitą aš palauk, čia ne Lineage'as. Nu, va, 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 va. Atsiprašau, tu Lineage'ą žaidė? Čia naujas, naujas tipo, vakar tik išėjo. Trečias Lineage'as, sakykim. Nu, tai pasakau. Tai ko tu, blėt, nepradėjai nuo šitos naujienos? Čia klausyt tavęs buvo, tai dabar... Ai, tai dabar... kaip tik dabar čia įdomu bus. Man įdomiausia šitą naujieną, jo. Nu jo, šitą okay, bet, nu, bet papasakau. Įdomu. Spėjau, ta prasme, šiaip kiek žinau, kiek mačiau, tai tikrai ne tas pats Lineage'as kaip anksčiau. Jo, jis toks labiau action Lineage'as. Geriausiai perėmė, kas yra, sakykime, iš modernių MMO ir pridėjo prie to tokio buvusio Lineage'o šiek tiek. Mm-hmm. Ir tas mišinukas visai man tai, pavyzdžiui, neblogai, nes, pavyzdžiui, aš jį žaidžiu ant PC, mm-hmm. bet su kontroleriu. Nes valdymas su kontroleriu ten padarytas labai neblogai ir ta prasme, man net patogiau negu su pele ir klaviatūra. Nemokamas? Jo, iš kart pasakau. Play, jo. Labai nice. Jau gera pradžia. Vat man patinka, tai kai žmonės serveriai sukuria... buvo absoliučiai pilni, lūžę ir panašiai. Aha. Vakar starto tą dieną žaidžiau, tai viskas lūžo ten patruputį. Kur norėjau, ten serveriuose negalėjau kurti šiaro, tik tais, bet jie kūrė vis naujus serverius ir aišku, tai nebuvo problemos man susikurti, nereikėjo jokių eilių laukti nieko. Yeah. Tas yra nu, tikrai kietai. Net būdavo kitur ten, jeigu pirmą dieną startuoji ten MMO, ten PIS žiūri, ten 12 tūkstančių priekį tave, žinai, eiliai. Pasiekiau 12 levelį ten, ne, čia nedaug. Čia... O už ką žaidė? Už magę. Okay. Elfą. Aš, vat rasės niekas... Jo, vat noriu klausyti, o rasės... Ir, gerai, jeigu lyginant su ankstesniu Lineage'u, nu, manau, kad dauguma net ir žiūrovų, manau, kad galim šneikėti... Aš nežaidžiu Lineage'ą antrą. Nežaidęs rimtai? Esu žaidęs antrą Lineage'ą. Nu tai jo, tai čia Lineage'as antras ir buvo, ta klasika. Elfais, kur ten... Taip, nu tai ten buvo paprasti elfai, dark elfai, dwarfai, jo, orkai... Jo, dar dark elfai buvo. Tai dark elfai, bliaha, seniai, iš kurios čiara. Mm-hmm. Aš ten pusę nustatymo nesupratau, jų labai daug ir keistai valdosi su pultu. Iki rasės aš nežinau, arba neradau, arba jų nėra. Humanas? Aš jau. Human. Female sorcereris. Fakt. Su pultu žaidėjai? Jo. Tai jo, sakys MPC su pultu. Nes ir MMO RPG žaidimą. Patogiau negu su klaviatūra net iš tikrųjų. Nežinau, kol kas, kol, matai, kol nepažaisi žaidimą, to nesuprasi. Bet aš turiu opciją, nu, taip, jeigu matysiu, ko jau nebepatinka, ten su pultu. Nu, tai jo shortcut'ai, tai vis tiek tiesiog padedi pultą, pradedi valdyti, iškart pagauna, kad tu valdai su kitu ir iškart perverčia tavo valdymo schemą, viską. Ok, gal šiaip ir visai geras dalykas, nes kaip pagalvoju, nu, aš tiesiog įsivaizduoju, kad tu galėtumai tiesiog dungeonus, pavyzdžiui, sėdėti, kimarinti ir tiesiog lengvai va, tai va su joystiku ir nereikia tau tą klaviatūrą būti nikus, bet kada prasideda actionas, kombatas, tu gali iškart perėti. Bet tenais su pultu irgi labai lengvai padaryta, kad tu layersus gali keisti skill ir taip toliau. Jo, man reikia suprast, kaip to žaidimas tu suprasi, veikia. Kad aš esu 12 levelio ir aš turiu kokius 6-7 skilus tik tais, tai žinai, man taip, nėra... Taip, bet tas ir būdavo varyvo. Taip anksčiau. Bet ten irgi, ten aš turiu tiek lanką, tiek stafą, tai ten irgi toks įdomis... Pala, magas su lanku? Jo, ten iš pačių gali net pasirinkti, kokią apskritai ginklą nešios ir ten pagal tai jau renkėsi tą skilą. Nuskamba įdomiai šiaip. Reikia kažkas... laiko, kad iš esmės jį ten įsisavintų normaliai. 7-5 įvertinimas. Einu per tuos visus kol kas main questus ir ten per chapterius eini, ten atliktas iki trečio ar kelintų ten chapterių priejau. Aišku, ta istorija tokia, okei. Okay, ar yra pažįstamų vietų iš seno Lineage'o? Manau, kad ne, visiškai naujas mapas. Nu, nu, afik. Tai nėra Lineage'as vienas dalykas, ne, bet, nes, Throne of Liberty. Bet tu nužaidi galvodamas, kad tai yra Lineage'as, tas yra... O tada kodėl jį marketino tą game'ą kaip Lineage'o kažkokį? Ir jį pradėjo likti skurti kaip Lineage'o, bet jis tipo pasikėtė pavadinimą. Tai tada jo, tada nevadinkim to žaidimo Lineage'u, nes tai, yra, tai tada yra visiškas melas. Nes aš visą laiką įsivaizdavau, kad tai yra įpėdinis Lineage'o kažkoks tai bus. Nu, nes ir jo, ir pačioj pradžioj vos ir komunikavo visi kaip Lineage'as trečias. Nes jis gimė kaip Lineage'o tesinys, bet galiausiai kaip naujas projektas išaugo. O šiaip dar, kaip čia pasakius, yra galimybė tarp serverių kol kas persikelt savo čarą nemokamai, mhm. iki 16, man atrodo, spalio, kad tu iš esmės gali susikurti bet kuriam serverį ir paskui, kad su draugais galėtum žaisti kartu, tai padarė ten tokio nainį šopą, nusipirki kažkai tiketą ir su to tiketo gali perkelt savo čarą. Okay. Tai šiandien irgi persikėliau kažkai Benny, man atrodo, serveris ar Benny, man atrodo. Tai vat ten su draugais sušokom į tą vieną serverį. Ai, tu ne vienas lašėjau, ne? Ja. Tai žiūrėsim, kas ten bus, kol kas krabus, vilkus, mušu. Bet jo, jo, standartas. Kas stebina, pavyzdžiui, MMO, kai būna teleportas. Tu kažkokį skrolą pasidarai, žinai, ir teleportin užkrauna ir ten tipo rodo kitoj vietoj. O čia kitoj.
labai primina, kaip Spider-Man. Krovimo lango nėra. Okay. Tu realiai tu padarai fast travelą ir pys jau svingini, žinai, kitoje gatvėje. Tai va šitas irgi. Šiaip cool. Jokio krovimosi nieko nėra. Cool. Tu pist mieste su šimtai žmonių kitų. Geras. Niekada nepamiršiu tų laikų, kai tu bandydavai su scrollu į Girano, tarkim, nu, grįžti ir tau, blėt, kompas užkaista tiesiog nuo to, kiek arba žmonių tenai būdavo. Arba kažkas lopas iš nugaras, tik numušo tą scrollą. Čia klasika, bet šiaip, blema, užsiminė dabar apie šitą geimą ir tikrai aš jį noriu pabandyti. Jo, bet... verta, jis džiauriai gerai atrodo, vizualiai, tad prasme, tikrai geriausiai atrodantis MMO RPG kokie sužaidęs. Rimtai. Ta vizualiai aфиginai atrodo. Aišku, tas kol perėni tą, sakykim, intro misijas pradinės ir kol galiausiai patenki tą tikrąjį pasaulį. Yeah. Tai praeina šiek tiek ten gal valandėlė dvi. Plius minus, bet ten tą realį tutorialą praeini, kad tu gali ten kaip dodžint, kaip tu gali tenais panašius dalykus daryti, bet kas dar naujiena, kad tu matom, kaip čia blemba, tu gali pasiversti vilku, gyvūnu kažkokiu. Shapeshifting. Jo, ir tu gali pasiversti kaip varna, kažkas tokio. Tu realiai, jeigu ten šoki nuo olos, tu double klikini ir pistu varną gali skrist. Okay, tai čia druidas iš Warcraft'o. Ir žinai, kodėl čia yra protinga, nes iš esmės atsimenu, kai mažai žaidavau Lineage'ą ir tu turėdavai iš ten Diono bėgti kokį glūdiną ir panašiai ir kiek laiko tas užtrukdavo. Taip. Ir supranta, kad šių laikų žmogus tikrai jis negrindins tiek ten to laiko, kad tiesiog nubėgti čia nusipasikyti. Nu, bet tai būdavo town tie... Gatekeeperiai. Gatekeeperiai, jo, ja. Būtent. O čia iš esmės, tu, jeigu tu iki misijos jau turi nubėgti, tu realiai pasivėlėti tuo vilku ir tu tiesiog su jo double speed'ą praktiškai turi. Lemba, bet skirtumas yra tarp šio žaidimo ir tarkim antro Lineage'o yra tas, kad Lineage'as nelabai daug turėjo dar pavyzdžių, iš ko semtis patirtį. Tuo tarpu dabar šitas žaidimas, kiek yra daugybė MMO žaidimų, tarp, įskaitant ko gero vieną didžiausių, tai yra World of Warcraft, kur daugybė gali tiesiog pasimti idėjų ir patirčių iš to žaidimo ir suprasti, kad jo, reikia greitų mountų tarp miesto ar žemėlapyje tam, kad tiesiog neužknistų tai, neužtrumpintų tavęs tas, kad reikia ten valandą laiko keliauti iš taško A į B. Arba kad galėtum valdyti VSD. Norėjau klausti, vat, koks valdymas? Tai WASD? Yra du pasirinkimai, realiai klasik kažkoks ir action adventure kažkoks toks schema, tai realiai, kad jeigu kur eini ten ir kamerą, arba tu gari kamerą laisvai valdyti. Irgi toks, nu, toks įdomesnis pasirinkimas. Iš trečios mens viskas. Jo, žinoma. Tai irgi ten su pele gali klikinti ir taip toliau, bet aš pasirinkęs tą action, tai realiai primena labai vovą. Irgi ten tas šokinėjimas, toks, žinai, vovinis. Tai būtent tas labai jaučiasi judėjimo prasme, kad kaip vovas, bet yra tų update'ų, upgrade'ų. Pavyzdžiui, tu eini prie uolos ir nebūtinai tu turi ją peit, o būna ten toks kablys ir tu gali su tuo grappling hook'u prisitraukti. Ai, nu taip pat tiesiog greičiau praeini kažkokias tai... Ir aš manau, kad yra tas yra protinga, gerai. Nes realiai, sakau, nu jeigu ten YouTube video žiūrėjo 10 minučių jau sunku vaikoj ir turi būti kaip tik tokia per 10 sekundžių duota, tai čia irgi, kad nereikėtų ten gaišt laiko, tiesiog manualiam kažkiam darbui, kad nubėgti ir atbėgti, tu gali tą padaryti šiek tiek greičiau. Aš manau, kad šitas žaidimas šiaip va, daug dėmesio dabar turėtų sulaukti nu, šiaip iš viso pasaulio, nes ką tik pasirodęs, bet ar nebus jo likimas panašus kaip ir New World? Nes irgi New World buvo kaip tas toksai hype'as didžiulis, kad čia dabar išėjo naujas MMO žaidimas, visi čia hype'ino žaidė. Nu kiek praėjo? Nu pusę metų. Na, ir viskas. Nostalgijos vedamas, nes būtent. Ateini į miestą ir blema, prie miesto, prie tenais kalėvio, ten žmonės, prie gatekeeperio žmonės. Tu žiūri, gali žvejot, gali tuos, prieini prie vartų tenais tie sargybiniai stovi, žinai, kaip turi būti. Nu, yra to tokio vaibelio ir aš manau, kad, nu, sakau, iki 10 levelio ten šiaip vos negrindini tiesiog, eini per tos kas panašiai, bet vis daugiau tu pastebi, kad yra to senoviniam MMORPG elementų, kurie blemba pradeda kabinti. Realiai geras mintis padaryti nemokamą, su Battle Passas yra. A, nu, tai standartas. Tai kažkaip tai reikia tą monetizuoti ir jis nėra tenai, sakykime, įkyrus ir panašiai, yra jis tiesiog. Jeigu... Nes, pavyzdžiui, ten paskui ten visi transferiai, visa kita bus veikėjai ar panašiai, tai tas bus mokama, ar kažkokia tenais gal kosmetika bus mokama ir taip toliau. O šiaip viskas kaip ir gali pilnai žaisti, nesumokėjęs ne cento ir sakau,
pradžiai, kai tiek žmonių, dešimtus tūkstančių žmonių serveriuose, tas labai jaučias, nes nu, miestai pilni visiškai. Ir tada matai, kad tu bėgi nuo vieno čaro NPC kaip prie kito ir tu matai, kad Hebra kartu bėga, nes lygiai tą patį, tuo metu dar daro. Tai čia... Dar tas jausmas, žinai, kaip, drugelio. Kaip vaipo dieną visi eitų nuo pradžių viską darytų.